Nusibodo lėtas internetas ir kabelinė, kuri rodo tik vaizdą. Pasinerk į pramogų ir atradimų pasaulį. Užsisakyk greitą Skynet internetą bei išmaniąją televiziją, kuri pakeis tavo gyvenimą. Knygos per 5TV – tai erdvė, kurioje susitinka rašantieji knygas, kuriantieji skaitimo puoselėjimo tradicijas bei prijaučiantieji kokybiškai literatūrai. Tai vieta, kur žmonės dalyjasi patirtimi, įspūdžiais ir rekomendacijomis apie perskaitytus bei atrastus kūrinius. Laidoje jūs laukia ne tik pokalbiai apie knygas bei reportažai iš svarbiausių literatūrinių renginių. Knygos per 5TV – tai tavo gerų knygų gidas. Šalyje, kurioje komikso žanras dažniausiai asocijuojasi su vaikyste ir ančiuku Donaldu, dar vienas drąsus žingsnis. Spalio pabaigoje žurnalistė, semiotikė, dailininkė Miglė Anušauskaitė pristatė komiksą apie šimtametį senuką Algirdą Julių Greimą, mūsų semiotikos pasididžiavimą, iki šiol garsinantį Lietuvos vardą visame pasaulyje. Daktaras Kvadratas – Greimas ir jo semiotika. Tai antroji Miglės knyga, kurią išleido Aukso žuvis. Prieš trejetą metų draugė su Gerda Jord Miglė į pasaulį palydėjo 10 litų – komiksą apie Darių ir Girėną. Nepaisant to, kad komiksų šaknys Lietuvoje vis dar negilios, drąsios ir brandžios lietuviškojo komikso apraiškos liudija, kad šis žanras mūsų kultūroje ir literatūroje plėsis. Buvo prieš maždaug 10 metų, gal truputėlį daugiau, leidžiami, verčiami ir Žvaigždžių karai, ir ten Marvelo kažkas, tai ir nutrūko leidybą, nes niekas jų nepirko. Va tie amerikietiški komiksai, jie kažkaip pas mus nesuveikė. Bet štai vietinių autorių, piešėjų, menininkų, rašytojų, nežinau kaip čia juos vadinti, žodžiu, kūrėjų darbai, o ypač Miglės, kuri, man atrodo, šitoje vietoje yra tikrai pati geriausia ir pati intelektualiausia, ta, kuri nebijo tokių literatūrinių temų, ta, kuri Šiaurės Atėnuose ten nuostabiai, žodžiu, visokiom progom ir visokiom temom nedidelius piešė tokius komiksėlius. Ji jau turi save kaip savo stilių labai aišku ir atpažįstama, save kaip prekės ženklą, visi žino, kad čia yra tavo Miglė, kuri piešia komiksus, kuri taip. Ir šitas komiksas apie Greimą jai pačiai yra labai natūralus ir nuoseklus, nes yra semiotikė ir be abejo jis yra puikus ir kaip toks estetinis objektas, ir kaip tiesiog linksmas projektas pabandyti kita tokia patrauklia forma įdomia, lengvai skaitoma perteikti pakankamai rimtas teorijas, kurios dažnai žmonių yra suvokiamos kaip, na, tokios nesuprantamos arba nereikalingos arba neįdomios arba kažkas tokio, ką universitete išgirdai ir užmiršai. O čia Miglė kažkaip parodo, kad tarsi tas Greimas, jis ne tik tai teoretizavo apie semiotiką, bet jis kažkaip išgyveno visą tai ir būtent dėl to, na, ta knyga yra labai labai patraukli. Greimas semiotikos nesuvokė kaip sustingusio monolitiško mokslo. Greimas semiotiką matė būtent kaip mokslinį projektą ir už tai jis labai bijojo rašyti vadovėlius. Greimas niekada nerašė jokių vadovėlių, sakė, jeigu aš parašysiu vadovėlį, tai, nu, va, tai sustings ir taps kažkokiu tai kanonu, aš noriu, kad tai būtų visą laiką gyva, būtų visą laiką vystoma. Tai man kas yra gražiausia iš tam komikse, kad tai yra sikiu ir jo vata tos egzistencinis išgyvenimas ir kad visas tas mokslas jo iš tikrųjų kaip mokslininko, nes Greimas jis buvo, nu, mokslininkas iš didžiosios M, tiesiog toks žmogus. Man atrodo, kad Greimas yra ta asmenybė, kurios svarbą mes turime įsisąmoninti, turime suprasti ir labai smagu, kad Greimas yra pristatomas būtent taip. Man kažkodėl aš taip jaučiu, kad jam pačiam labai taip patiktų. Semiotika daugeliui atrodo sunkiai suprantamas mokslas, bet autorius sugebėjo grafiškai labai patraukliai, aiškiai ir paprastai paaiškinti, kas yra Greimas ir ką jam reiškia semiotika. Maždaug pusmetį trukęs komikso piešimas ir rašymas Miglė dovanojo galybę linksmų kūrybinių akimirkų, tačiau būta ir šiokių tokių trikdžių. Susidariau su tam tikrų iššūkių, kai pačiau apie tą Greimą, galvojau ir ten vadaringinių, ten šnekėjau apie Greimą. Ir kaip jau minėjau, labai atsitinka kartais toks dalykas, kad kai pradedi apie kažką byloti ir sakyti, kaip tai yra gerai, bent jau aš pradedu iš karto abejoti tuo, nu, ar tikrai čia gerai, ar čia reikia. Nu, ir kas iš to. Tai kažkurio metu tiesiog atsibodo daryti tokį, nenorėjau ten gėduoti diterambų ir
nebežinojau, kaip išeiti negėdant ditirambų, kaip čia suprasti, kur aš gėdu, kur negėdu. Tai su tokia truputį krize susidūriau, bet tada nusprendžiau ją nupaišyti. Kai nupaišiau, tarsi ir palengvėjo. Beje, knygos viršelyje išvydę ženklą N18, neįsigaskite. Komikse nepadoraus turinio tikrai nėra. Žinodama, kad mūsų kultūroje komiksai pirmiausia asocijuojasi su skaitiniais vaikams, Miglė tiesiog norėjo, kad knyginų lentynose ši knyga neatsidurtų prie vaikų knygų. Miglė tikina, jog knyga Daktaras Kvadratas, Greimas ir jo semiotika skirta paties įvairiausio amžiaus žmonėms. Kaip nuskambėjo knygos sutiktuvių metu, pirmiausia, jauniems sieloje.